Ar nereikia didesnio juoko? Trys vilioti, trys mylėti. Ir dar tokioje paslaptyje. Jau arti metų, bet nei viena nenumano apie kitas. Kol galėsiu, tol naudosiuosi. Pinigus tik smauksiu, tik smauksiu. O paskui papūs man nosį. Pasiėmė savo barbelę. Papūkšt. Kamačius, dabosmus kaip žandaras.
būt žinojusi, kad tu namie liksi, aš būt niekur mėjusi. Kaip man šiandien bus nesmagu be tavęs. Tu žinai, kokia bus mano širdis, kol tave sulauksiu. Bet niekaip negaliu išeiti. Kodėl? Raudys pakreipė aklius vasarojai nepraitaičius. Vaja. Dikai netiduoda. O reikia atvaduot? Jeigu turi paskolinti pinigų, gal gali man iki vakaro paskolinti? Taigi rublį turiu ir dar truputį smulkių ar užteks. Ką darysi? O už likusius, pirk man tabokos. Ah, kokia šiandien diena bus be tavęs, va. Daržinė rasi obuolių, rūšių valgyti, mamai nepasirodė. Kaip dar norėčiau su tavim likti ir pasirokuoti? Kas bus iš mūsų meilės? Ar dar ilgai taip stengsimės? Ar ilgai? Ar aš nesykį tau sakiau, kad grabo lenta mus nebeperskis? Dar netikė. Gal man tik ir tiek, aš tavęs nemesiu. O kas iš to? Jau nesinoji. Sikiu veltas. Dabos mus kaip žandaras. O man be tavęs bus amžiai. Kaip aš tave myliu. Myli. Taip. Myli. Taip. Mane tu myli. Ne. O į domicą dar esi? Taip. Žinok, man nelaimė atsitiko. Nu ir kas jau tam nutiko? Raudys pagrebė aklius vasarojti praeidžius. Pavadikai nepinuoti. Gal gali man paskolinti pinigų? Ko? Pinigų? Nu, jeigu taip gaila, tiek jau to. Plyš man šiandien širdys be tavęs. Tariu, tris rublius. Jei nori, galiu du duoti.
turiu. Meilės. Ir maisto iki kaklo. Ir išsaugokim
mūsų meilė paslaptyje. Bet aš dar norėčiau ir žodelį tarti. Na. Ale, nedrįstu. Vaikeli, tai kaip tu manęs nedrįsti? Taigi aš dėl tavo gražumėlių į ugnį šokčiau, o dėl jaunumėlių per vandenis plaukčiau. Mane laimė stojosi. Na. Rautys ryte pabėmė arklius pas savo į bepraidančius. Na. Dikai netiduot. Na. O pinigų prašyt tamstos paskolinti negaliu. Taigi, tai kada aš tau nedaviau? Ant reikalų. Ir vaikeli, ir kiek reikia. Taigi dabar tavo ir mano per dieną. Teisybė, ar pas tamsta, ar pas mane pinigai gulės. Vis tiek, ta pati kišenė. Širdys. Tai gal aš einu prie arklių, gal ir kozerį sutiksiu, pakviesiu jį ant paskutinio rakundo pas tamstą. Dikeli, neskubėk, neskubėk, aš tuoj to pietų atnešiu pavalgį, varškėtų pyragiukų. Visos trys, kaip susimokėsios. Gal ir gal meilės laukia. Ir ta senė, kaip man įgriso. Pinigus sukišus, lenda man ant galvos. Ir kažkokių dar marškėtukų man kiš valgyti. O, man ant jų. Ach, mai, šunis tos varškėtumas. Kaip nors išsisuksiu. Gal jau reikėtų ir eiti? Gal ir vartelė apsitirba?
pasakykite. O ar jis jums nieko nesakė apie savo tikrąją mylimąją? Kokiu dar beveik sakymu? Juk sakiau, kad apie mums tos pačius sakė tas vilinklėžumas. O aš tikrai žinau, kad jis ne vienos iš jų dviejų nemylė. Jis turi savo tikrą mylimąją, kurią ir ženysis. Štai ir pasakiau. Dėl manęs jis tegul ir dešimt mylė. Aš jam už kiekvieną trokuosiu. O tu netrokuok, už kozirio drožk. Kozeris neprapaus. O Liudvikui tai aš turiu kailį išlapti. Duosim domicienę, kad šokinės. Aš tai nemušiu, o tu kaip savo nori. Vyk iš tavęs tiek gerų neišeina. Išlepti ir temokį. Nu, bet tas Liudvikas ir negeras. Negeras, negeras. O tu tai jau gera. Ko tos pyragiukus iš girnų iškišai? Šį rytį išvirė ir pamiršau ant girnų. Tai tau reikia kailį iškarsto, ne Liudvikui. Išvirė mat pyragiukus, užmiršo. Kad būt šneramus būtų ir supelėję tarp girnų. Aš tai nieko neviriu. Ir tu gera. Visas grūšas baigėjom sušerti. Nu, gaus tas Liudvikas, gaus, bet ne pyragiukų. Domice, eik prie žasų, nurudu dabar. Nei rask, nei pamesk. Sunkiai besikratysim. Alio tai Petronė, kad įtūžo. Pakatava, akis iškabyti. Kad tik Liudviko nesutiktų, eisiu, padabosiu savo populėlį. Koks išėmimas, koks pasodimas, tikras gyvatinas. Štai, slaščių nėra, tai turis užremčių, bet ką, gudruolis, laustų turis. Aš namyšio pašiaudus, bet... Kozeris gali ateiti. Ką daryti? Ką daryti? Bet ir Petronės pasiūtymas. Negalvojo, kad jį tokia. Įdomu. Aš daug čia dar. Namai pykis. Kaip nors aš įsuksiu. Įdomu. O taip. Pinigėlių. Auksinis žiedas. Jau gerai. O. Bet... Mažoka, reiktų dar patriuskį, kad tik tam kozirį visus tos pinigus nesukištų. Du šimtus jis susimanė, du šimtus, gomba jam į kartą, du šimtus. Šia, šia, tau špyga, špyga, šia tau du šimtus, du šimtus, šia, šia. Kaip tu taip patikuojasi? Ar tai neudarbo? Nu tai labą vakarą, Liudvikėlį. Kam čia mane šaukiai? A, Petronėlė, tamsta norėjo, kad aš tamsta su ją suvesčiau pasiprokuoti. A, tai ką, aš einu, bėgu ją surasiu, gal ten kažkur laškosi. O tu, tamsta, čia prisėsk, palisėk. Gal pavargęs? Iš po kelionės. O dar geriau prigul ant mano lovos. Aha. O aš tu vienas. Na tai, na tai, dėkui, dėkui, Liudvikėlė. Dėkui. Aš žinau, bus nuo manęs margaryčių. Žinau, lauksiu, nors iki išnaktų. No. Petronėlė. Nu, kaip jį norėjo man pasakyti? Gal atvirtai brūtą? Kad atidėsi tave net pašnekinti? O dabar matai jau šaukėsi. Gudry. Kad ir mane domicėlą šauktusi. Iš karto be jokių šimtų imčių. No. Nu, bet ką?
nebandysiu. O gal pasitaisiu? Aš gulsiuos tada. Žiūrėsiu, kaip į mane žadysi. O gal pabučiuos? Pinkiai, kozeriai, už ką jam? Tokia laimė.
Aš vis apie tave vis nuolat galvoju. Taigi, bet jau betonas išėjimas, taigi užmušti tave, o man taip jau gaila. Bet žinai, gal reikų tau suduoti. Mane mylios iki betone vilioji, jis reiškia tos tavo melagystės. Aš dėl tavęs, mano zylė, pelėda, išreičiausi dėl tavęs, Petronį, melavos, viskas dėl tavęs, nes aš taip tave myliu. Nu gerai, Lidrėlė, aš nežinau, sėskis, pasirokuokim. Na, tai kaip, ko jis sutiko su Petronė? Tai turbūt sutiks, nes mama du šimtus tuo. Du šimtus, vis tik tuo. Bet tu žiūrė, kokie patronė kudri. Susijims visą kraitį. Pinigus. O kas tau lygi? Kam tu reikalinga be pinigų? O man tai gelia širdį, skauda ją. O mama, per tą laiką taip pat gali, kad prakšt ir ištikė. O, mama, taigi niekas manęs negelbės ir nesivaidė. Aš tavęs galėsiu, bet tik turėsi manęs klausyti. Taip pat jau ir nežinau. Bet aš tave turiu gauti ir kvėl. Bet taigi mama nemeis, pamačiai. Nu, tiek dėl tavęs nukentėjau, gali dar kartą pakentėti. Juk kiek aš tave stengiuosi, ten rūpinuosi. Nebent tu manęs nemyli. Kad nenori manęs klausytis. Taigi, Liudvegi, nu tai kaip tai nemyliu, nu tai kaip tai neklausiu? Tik pasakyk, taigi aš viską padarysiu. Taip va, tai dabar klausytis. Nuėk į klėtį, susirink visus savo geriausios drabužius, susirišk į ryšius, pasiimk savo patalynį, pačius geriausius daiktus ir išmėti pro langą. O aš pasikinkęs arkliukus, pasiimsiu tavo kraitį ir tave, nuvešiu prie mano motulės namų. O ten duosiu užsakus, kelsim vestuves, kad garsas trenktųsi iki pat dangaus. Bet svarbiausia, pinigus, visus pinigus pasiimsiu. Taigi vajai, taigi pinigai skrynioj, užrakinti, o raktas pas mamą. Nu tai... Sunku tą gauti. Išmėsit kokį reikalą, atsirakink, pasiimk pinigus. Ir man paduok. Jeigu negali naktį su manimi išsprūsti, tai mes galime ir dieną. O taip greitai. Reikia skubėti, žinok, nieks nelaukia. Jeigu mes... Tikrai naktį neišsprūksim, paisimsim dieną, o tu pinigų gali man duoti. Pas mane pinigai kaip į šulinį. Tu gerai, o po to, vaikas. O po to, kas to? O po to, mylėsimės ir mylėsimės iki be galo tą krašto. Bet taigi, palauk, bėda vokti, mama. Taigi, ir mozeris Petronės be pinigų neims. Nebent ne visus teims. Kaip? Tai ne visus. Kaip tai ne visus? Bet pinigų tuščias reikalas. Jeigu drabušių nepaimsiu, tai pinigus reikia paimti. Nu nepyk, Liudvegi, nepyk. Nu, aš viską padarysiu, kad mane labai baugina kelionė pas tavo mamą. Nieko net nesu buvusi. Nu, tai kaip nesivaimink. Pas mus kiemelis toks pat kaip čia. Tokie patys nameliai ir porelės tos pačios, net ir durys tos pačios, lankinės tos pačios, nesibaimk. O svarbiausia, kai mes važiuosim prie motušės, tu įtrauksi į namus ir motušė apsidžiaugs martelę pamatus. O po to, kai visi suguls, mes tik papūšt. Bet svarbiausia, pinigus nepamirš pasiimti. Tai gal eik prie reikalo. Taigi,
pinigų Petroniai, Kozirio namai žinomi, o mane kur išsiveš ir dargi turiu apsivogti. Nu, bet kantrybės man su tavi trūksta, bet jei aš tave myliu, o aš tave tikrai myliu, o mylėdamas, ar galiu aš tau kokį nesmagumą padaryti? Juk negaliu. Negaliu. Tai gal eik prie reikalų, o aš žiūrėsiu savo reikalų. Nu, gerai, nu gal ir pavyksiu, gal ir pavyksiu. Jei ta merga nepaims pinigų, bus sudie man baltai duona. Kam aš jai pasakiau tos drabužius pasiėmę? Jei tų skurdų bus per daug, barbelę jos išmes. Bet čia gerai aš susigau. Šiaip dar taip, būtų gerai dar pinigų smaukti. Arkliukas su vežimuku, kokia 100, gal daugiau, trauktų. Kad taip kokia 300 šlamančių. 300 dar būtų galima įspausti. Būtų visai neblogai. Ah, kaip būtų gerai. Na, ko šia dabar? Imsiu visus ir gana. Be pinigų neįžingsnių, tų skūrų visiems užteks. Mano drabužiai tavo atškūrliai. Nu, ant tavęs viskas gražu, viskas ant tavęs gražu. Nu, pažiūrėk, kokia tu graži, nu, kaip fainiai atrodo. Nu, laikas tau, eiti prie savo reikalų. Gerai, kandame. Laikant namų rengtis.
naktis jau pratysiu. Tai jau pratysiu. Tai laikai. Netrukus užeis ir kūlė. Atamstai nekulti. Per tai vieną mašiną parvežė, tai vienas irgi visą kūlę iškūlė. Gerai! Iš mašinos grūdai, žalkuliai, pelėja. Nerasi geriau džiovinti jaujoje ir spragilais kulti. A pagaliau, ką mano šeimina? Kai dykstėmis dirbs. Aš užmokėjęs, tai negaliu mygdyti. Neduok dieve, kai dykstėm kertis. Dabar jau tos gardykstės iš mados išeina. Aš naujas matas ir duona išvaro. Pas mane po senovės mada, po senovės duona. Duonos prisikimšus, tai gali būti ir be miego. Duonos kalčiau ir geriau. Liudvelis. Ar jis pasims, mama?
esate normalus. Užteks, užteks. Per daug apsilaikę. Einu. Kai tas žinojo apie būtvėjų naselę. O ką, ar taip jau pavydėjo? Jeigu Petronė dar paleis liežuvį, atkišiu po nosį špygą. O tai, ką, jau viską išgėrė? Viską išprobu. Tai nėra ko čia bijoti tada. Mama, o gal duotų man raktą nuos gimdžius? Taigi štai mano bažnytinės kebetukai mėtosi. Atei dabar laikas. Seniai susidėti reikėjo. Štesi. Ledveli, o tai tu, ko toks neramus, ko rankelis dreba? Man širdys dreba, ne tik rankos. Kai sakoma, didelis džiaugsmas visada žmogų sumaišo ir man štai širdis netai vietai iš laimės atsidūrė. O, mano žiūrėk, tai negirdėjo, kur kiaulės palaidos. O, tiesa, ir pamiršau visai apie arklius. Einu su juos atsižiūrėti. Iš to džiaugsmo vargšas nevalgė. Nors vyras bus gražus,
eisiu. Atsigulsiu. Pamiegosiu. Bene, susapnuosiu savo pupulėlį. Širdį šėdį. Ir
tekėsi, aš tave stipriai mylėsiu ir neleisiu niekam įsivesti. Aš įsivesiu, kad ir dabar tave. Taigi eisiu, jeigu tik įsivesi. Kuriuo? Tai ką mama su Petronė pasakys? Kaip ir sakiau, nesiūlo galas nedingo. Geras tas Liudvikas. Mano šliubinė sijoną buvo įsivežusi. Su kuo būčiau ėjusi ant šliubų? Tau sijoną neprireiks. Pleka noga, tai aš ant šliubų tikrai neįsiu. Ką žmonės pasakys? Aš žemėsiuos. Ne, tamsto, ne tamsto. O šitą? Nesupysiu ir gana. Su kuo pradėjai? Ne. Su to turi ir baigti? Ne. Nesupysiu ir gana. Aš tamsto spiktumo bijau. Piktumą pirm laiko. Tai rytoj važiuokim man poterių, gerai? Gerai. Va tavo geroji, Domicija. Va tavo gerasis Liudvikas. Nu ir kas negerai? Kas tau netinka? Taigi sakiau, viskas namie yra. Siūlo galas nepavuktas. Kas tau netinka? Matot, drabužiai tai yra. Bet aš ir pinigus įskryniaus pagalvo, Liudvikas, mačiau kladinį, tai bėdė aš čia kalba. Palaukit manęs. O pinigai yra. Įskrynius paėmiu. O skrynė tai tik vietai nuo mokesčių buvo. Ženteli, jau kad tu įdė Domicę, duosi tau 200. Ir dar modrėm su Liudviku liks.